Йоу, всем здоров. Катясь вдалек. Танку с долином. Ковини ли Дима? Макар по 7 только штука. Ковини следима сводилась. Курис дар дуада долго бусту, сукю. Ва, ман лико добр перек пас футинес, а не? 400 taškų gausiu, knygą, 200 bonų ir dar vieną čiūvą. Manau, nice. Bandau paimti pirmą marką ant centurioną, bet kažkaip šiaip savo eina. Nedaug čia reikia damage'o, bet alfa damage'as pas jį labai mažas. Tai įdėjau linką į trovą. Dar prasičekinsiu jo, yra trovo. Kam nesunku, žiūrėkit. Pafollowinkit. Taip, dabar... Reikia su žetonus. Ai, netgi šitos galiu, šitos pasim... Aš šitą gausiu vėliau. Jo, čia yra trofėjinis turbo kompresoris, tai neapsimoka leisti žetonų. Karočia, jeigu atmėtkė čia, pradėsiu praradinėti, nebežaisiu. Buvau šiandien, man atrodo, šiam 3,5 pasiekis. Bet kai visada. Taip. Taip, pamirštam laikų padėti, kas nepadėti. Ir ką, važiuojam į kairą greičiausiai, ne? Liovė stumą. Ačiū. Pozitiv.
paskutiniu metu suliu žiauriai neina man. Kas yra, nežinau. Visada man šitą taršalas. Taukšt. Bandysiu į duobę iškart dropintis. Jo, kaip noriu paimt pirmą marką, tai tada ir nulį padarau tik žalos. Pašvietimas ir tas ne mano. Krūmuose dar tupės. Daržai ir soda. Lėti nesistumdyk. Ojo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 j
Все хорошо. Ну куда, сука, не промах. О, покелю, бишки, найс. Тигу не бучу по швета стои. Не кашка. Там они миссия вигдасы, ар не? Ай, вигдасы. Дар... Ой, дар 11 мушу. И турю патекти топ 10. Окей.
Ir 400 taškų, tai perėsim iš karto per 4 skyrius. Nice. Stabilininkų, man atrodo, pas mane jau trūkumas, reiktų pasimti. Taip. Primenu dar visiem. Įdėjau trovo linką, jeigu nesunku, žiūrėkit, pafollowinkit trovo. Linkas aprašyme. Platoon created. Tai kodėl aš šitaip išvažiavau? Bet ir nepataikiau, nu kūrų. Jo, jis... Oi, suka. Ojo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 j
Aš čia pašvilti. Kodėl, pavyzdžiui, su tabu nieks nepašvilti? Čia rengenins dabar. Ne, man tai čia ne variantas keistis šūviai su čerfūturu. Arba čia laitas dar kažkur tu. Nu, laitų nėra. Nors nuėmiau. Bet pats jau be HP. Pats be HP. Ką toliau? Reikia šitos kažkaip krapštyti iš čia. Ir dar 140 objektas. Priekė.
Nebent jisai dabar išlys šaudyti. KPZ, bet jam ne, nelenda. STB ten pušina. Nors pramušt galėjau, nu nepramušiu. STB iškia cesanio. Eik tu! Nu... Vėl minus pusę procentą, nu kūrime. Gaila. Minus pusę procentuko. Ir dar galiu nepatekti top 10. Ejejej. A, leopardas skinas jau antrame etape. Dabar atrodo taip. Aš ten tos etapus, kai skaičiau, biškį apsiskaičiau, aš galvau po 100 turi. Vienas skyrius 100 etapų, 50 etapų jis turi, ne 100. Tai mes uždirbsim... šitų taškų. Iš vieno skyriaus 2500. Tada iš antro skyriaus dar 2500, tai... tai du skyrius perėję. Galėsim pasimti... skyną. Ir dar liks pusė taškų sekančiam koviniam leidimui. Tai va. Per du kovinius... ne, kaip čia gaunasi tada? Jo, pusė liks. 2500 turi likt sekančiam. Tai šitą kovinį leidimą visą kaip perėsim. Mes pasimsim vieną skyną. Tarkim šitą aš jums. 277, ne? Tankui. O kaip bus vasaras sekantis kovinis leidimas? Ar kada čia? Ar rudenį, nežinau. Tada mes jau galėsim pasimti 2 3D stilius. Jo. Nice. O tada šitą kovinį leidimą imsim tik vieną šitą. Andu 7 7. Dabar jis atrodo va taip. Anysą 7 turiu. Toks. Ant 705 turiu. Toks. Netgi ant šį... ai, čia aš 9. Ant 10 irgi ir kažkoks ant šito lavono. Dvi vamžė. Taip, šitą turiu, dar ten turiu.
Ir labiausiai norėtųsi man turėti skiną 3D. Va, ant šitą piliečią. Belė koj bjeras tankas. Anestibi. O. Tai biški dar leopardą pataisiau. Kur tas mano leopardas? Šitą ekipažą. Čia buvo tokia tufta sudėta. Tai su knygom, kurias gaunu, biški taisau dabar. Šitą vadą reikia dar taisyti. Tas garso aptikimas leopardai neaktualu. Ten gal heavy daugiau aktualu. Čia reikėjo dėti ryšio perėmėjas. Bet čia iš anksčiau mano dėta, tai... Tas dvi bobas čia pasadinau ir... Manau, kai gausiu knygą, reiks va šitam va įgulos nariui visą uždėti. Nes jisai praščiausias. Užtaisytojas. Kad kažkiek išlygint. Nu, išsilygins gal tada. Tai va. Taip, centurionas grįžo, ar ne? Jo, grįžo, blečiam, trys. Nu, nėra daug. Nėra daug tų damage'ų pridaryti, bet kai stengiasi pridaryti, tada ir nesiseka. O tada ir nesiseka. Tai kur čia varyt? Čia į centrą bandyt. Taip, o vakarį, labas. Taip, gautus brėžinius dedu NBR 10. Jis neturi jokio laitą 10 tierą, tai... Pirmas bus EBR'as kažkada. Kaip čia man gudriau atsistoti? Fugasis čia iššaudė. Čia laitas kažkur. Du laitai yra, ne? O ten jis įstojęs kažkur. Biški, o. Reikia biški seivą važiuoti. LT, aiškia, mūsų jau mirė. Kaip taip? Nu, kaip vakaris, žaidi tankus? Ar jau nebe?
для состав... А, он užsiėmęs ir... Jis ten praktiškai šviečia, kontroliuoja visus. Blėt, Manticora. Manticora. Aš tik atsitraukiu, kas nors pasišviečia. Su nuliai sėdžiu. Pirmas damage'as. Eik tu savo. Ojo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 j
номер по счету. Ага, в блайндена. Румялюс. Бел мантикора там седа. Ну, посемас котабеля кайп гера. Ты... Варианта створить после тих старого. Дыркашка. Пищ. Ну-ка. Taip, kiek jau? 103, 109. Nu, Montikoro. Dar spėjau sekti. O, 104,1. Nice. Kokie rubiški. Bet pralaimėjom. Bet pralaimėjom. Три маркам, три штукас reikia daryti. Ai ne, čia 100% три штукас, 2,5 reikia daryti. Nu blin, tie alfa damage'as mažas labai. Man tas nepatinka. Kaip ir amerikietiškų tankų.
šaudo gan greit, ten plus minus kas 6 sekundės, bet Alfa ten 200 su centais, tai pavyzdžiui, kiek čia šita vidutinis žala, nu, 1.7, 2.8, 2.8, blėt. Prieš šeštus man labai nesiseka, visada man nesiseka žaist prieš šeštus. Kodėl taip, nežinau. Gal kad jaučiuosi nenugalimas, nemirtingas. Taip, nepamirštam padėti laikų, nepamirškit užžiūrėti į aprašymą ir... Yra linkas aprašymė mano Trovo kanalo, sukurto nesenai, tai jeigu nesunku, pereikit, pafollowinkit. Tai nežinot, kas yra Trovo, tai Trovo yra kinietiška versija Twitch'o. Daug labai streamerių pereina į tą Trovo, taip pat. Perfect, tik nemirk pirmai minutį game'o, pasistengsiu. Bet man dažniausiai tai būna prieš šeštus, kai žaidžiu. Nieko, o tai kas čia, aš vienas šitam flanke? Ai, MX'as važiuoja, gerai. Gal pašvies. Kas čia man sako atgal? Traukis, iš ten! Mėg tu šia grybus. Dabar galima trauktis. O dabar galima trauktis. Kas? Mink tu grybas! Už ko jis ten užlindo? Šitas rentgenins mane. Rengenina, gal jau ir net rengenina, aš nežinau, aš ar pasišvietęs ar ne. Traukis, iš ten! Jis debilas ar kas jam yra? Na jo. Nesusivedęs, tai dievai langus. Atrodo, aš čia brangiai sumokėsiu už tai. Reikia palaikymo. Boršikas. Blet, kaip atsitrauk. Gerai, kad boršikas dar nepramušė. Pizdės. Sakau, man čia prieš šeštus devinuo, viską. Viktorą apačią pykinti jo, bandžiau. AMX'as, light'as, kuris turėtų važiuoti švies, blėt, kad priešo neprisileisti račiau, kad iš toli matytum. Ne, jisai, blėt, stovi už kampą ir reikia visą mūšį atgal. Pieva, nu.
Nu, jo, jau su žaidinė meluosiu, gali būti, kad dėl to profesijos... Be abejo. Nereikėjo mano manim taip įkinti. Nu, man sako, man prieš šeštus visada tai būna. Prieš dešimtus geriau sužaidžiu, negu prieš šitos šūžius. Bet tai sutik su tuo... Rokasius, kad... kad laitas, va čia va prie kampo, va čia va prie kampo. Jis tikrai neturėjo čia stovėti ir reik man visą mūšį važiuok atgal. Jis turėjo važiuoti va ten, kur tas MX'as. Arba net dar toliau, ten palik kraštą mepą važiuoti ir švies. Va ten yra dobė, ten griovys to griovį. Turėjo jis ten pykinti ir švies visus tos va krūmus va ten va priekį. O ne čia va prie kampo stovėti ir reikti visą mūšį atgal. Nes vidury laukiu, aš šitą sutinku, čia aš pats susifaktapinu. Sakau, kad aš ir pats sakiau, kad aš brangiai sumokėsiu už tai, kad aš išvažiavau į tą lauką. Dėl vienos tyčkas įsėsti. Taip. Čia pats susifaktapinu, aš nieko nesakau. Bet kad laitas va čia stovėjo, tai biesina. Kodėl jis va čia stovėjo ir reikia visą mūšį važiuok atgal. Tai jis turėjo važiuot, kad ten į priekį. Galėjo būtent tos kovos ir daryti crossfire, nu kaip. Visi, bet ir čia teamas, koks mūsų teamas, va. 15-5 gavo malko, nu tai viskas aišku. Nu, nelabai čia biški prasėdo atmėtikė, bet nelabai. Nu, įtariu dabar man vėl reikia nežaisti su Centurionu dieną, dvi, tada vėl gerai paės. Dažniausiai tai būna. O, blin. Nu, čia ką, čia tik į dešinį. Tai dar neaišku, kaip kiparysai sužaist. Dabar būna užplaukę, visą gaują važiuoja vieną flanką palieka iš vis laisvą. Tada priešas apvažiuoja ir gaunėsi, mūsų apsuptas gaunėsi iš priekį ir iš galo dauž. Jau buvo tiek, buvo keli mušiai va tai va. Kodėl taip sumasta visą komandą, aš nesuprantu. Nu, važiuojam į šitą flanką kažkas. Važiuos ar ne? Reikia per tiltą taip greičiau. Gali būti, bet aš važiuoju kaip aš pripratęs. Linksas jau visio. Tuoj pašvies mane. Ir ką mes čia turim. Susifoktapinsim čia vėl, man atrodo. Na, jeigu šitą mušį susifoktapinu su Centurionu, padėti reikia jį biškį į šoną. Iš jų šiandien čia pastebėjimas toks. O jis pats ar vienas geriausiai žaidėjo. Tai aš žinau, kas yra jų šiandien. A jis dar streamina, nes Ukrainai dabar karas, o jis ukrainietis. Jeigu apie tą patį žmogų mes kalbam.
Jo, dabar vėl streamėlėmės pas brolį Arkūris, ten supratau. Senai žiūrėjau į užsienį. Klaida, mano klaida, mano klaida. O gal ir ne. Turėjau paėti šitas blindas. Ar galės parodyti savo tipo statistiką? Eik, aš nežaidžiu dėl tų statistikų. Pas mane gal kokiu kiam procentu. Nežaidžiu, aš nesistengiu netgi ir pasakysiu taip ir nemoku aš ten gerai žaisti. Žaidžiu tik taip tam, kad man įdomu. Kaip aš suprantu. Va taip, dėl to ir žaidžiu. Kaip man šiandien, taip žaidžiu žodžiu, o taip. Parodyt galėsiu, man tai čia nesunku. O, netgi vykdžiau, žemiau pirmą vietą, ne, komandas. Ai, ne, nu. Ai, jo, pagal patirtį pirmą. Tas prišaudė daugiau, bet aš kilų daugiau padariau, ne? Todėl duoda daugiau laik patirtie. Va, mano pasiekimai. O, kiam šeši. Akruvau, kiam procent. Taip, šiam 4-7-1, aina nahui, atsakingas mūšis. Aš sakau, Rokašius, kaip tu čia tave tart. Aš nesistengiu dėl šito žaisti.
Nusmeniškai žaidžiu dėl statistikos, tai dėl to ir įdomu. A, supratau, aš nežaidžiu dėl jos. Aš net nesistengiu. Aš sakau, aš žaidžiu taip, kaip aš suprantu ir man... Čiki piki viskas. Pizda, vėl prieš šeštus. Žiūrėk, kaip mirsiu su nuliu. Stopudovai. Stopudovai. Kokia pas tavi rukaušė statistika, jeigu jau taip pradėjom dabar apie statistiką. Nu bet pažiūrėj, ta statistika man biškai keistai. Windrate'as tarkim. Windrate'as gi ne nuo tavęs vieną priklauso, kaip komanda sužaidžia. Labas, kada DZ? Šiandien žaidžiau DZ, DZ grybauja. Būčiau gal ir streaminės. Windrate'as PM5, nice. Šiandien gal ir būčiau streaminės DZ. Bet grybauja. Pats žaidimas kažkas. Į vieną servą užėjau, į kitą užėjau tas pat. Tai inventoriaus netidaro, tai vėl. Bet palakščiau. Tam serve reikia mašiną pirkti. Mašina kainuoja 2,5, turiu aš ten apie 10k dabar. Tai žodžiu. Spėjo pralėkt. Bandau arčiau pasispausti. Ko šio per fignia? Ko šio per fignia? Man vieno šūvė, blėt. Nice. Biznes apisa. Moriakas mano. Moriakas pažeistas, ajajai. Va taip ir kur padla gali šaudyt. Reikia laukti, kol moriaką pastaisyt galės. Kol prapušins tie. Čia toks pat centurikas, ane?
mačius jų guvai markom, matau. Jo, priečiau jau gal. Nu, modas būna kartais, žinai. Jis dar nepramušiau, nu. Bet... Bet... Artilerija lygo tik. Arto važiuoja Artas žudyt. Aš čia pasakiau, čia mūsų arto čia susivaktapino. Mūsų arto pabėgo. Atakuoja jinai pliauskas, nedavė Edvim penktam. Taip. Kiek man čia lyga šitų misijų? Šešius. Okei. Gerai, su ko važiuom? Va, su šituo man tanku, kodėl man taip žiauriai nesiseka, nesuprantu.
кранвагенас, kur tupi, nu tik. Tas pilietis atvažiavo. Visų mėgiamas. Tai 95. Tau užlužyti. Tai 95. Gal aš atsitrauk nelabai. Čia turėsiu prie sienos paustis. Bet tada va šitas išlys. Ir iš miestelio, iš kaimo to gausiu. Pastrauk, nu pastrauk, blemb. Kupola, kupola. Čia padėt kranvaginą jau. Pasiduoda. Капитулюя. Thank you.
Nu va, nice. Taip, tu ateisiu. Taip, grįžau. Andiamoci da fare!
Ой, koks balionas. Reik važiuoti arčiau, prasileisiu pliauską. Riebius šarvus turi jisai. Mums reikia jį pašalinti. Голда тысит. Куда ВП? Все, че шакис. Ну, я. Че шакис. Шкукин ты вирусиней инсиюнгас. Давай, гол с леопарда вена.
Jo. Blet, bo čia atinė arta. Tai vėl atskris už 10 sekundžių. Jeigu čia arta. Sakiau. Atsišviest. Va tas leopardas skinas, kur pasipriešus, man labai gražus. Aupė nebuvo leopard. Reik važiuoti, na, dabar. Nu, kur artilerijas, kurios mane mėtė, ten ir stovė. Ai, ten ne trečias. Va čia atinė arta. Kur man tik oro? Man tik šmyga. Ne, aš ten jas iškasiu, važiuoju į bazę.
Nice. Dar 3 mūšiai ir 400 kovinė leidimo taškų, knyga 200 ir pilietis dar vienas. Taip, davai dar vieną su liopiku. Visai patiko. Kiek ant marko reikia? 2,5. Nu, su juo kas moka žaisti, čia 2,5 nėra daug. Bet aš kai nemoku, tai man daug. Atsibodo žaisti tais prim tankais, bet reikia. Reikia pakaupti sidabrą, nes nusimato daug išlaidų vėl. Reiks pirkti 10 TBR, reikia linksą kelt, kad TBR nupirkti. Aš vačiu. Reikia artą kelt 8. Los Gates, o kur važiuojam Los Gates, važiuojam čia. Ir kas nors užjuos. Aš nežinau, ar ten verta važiuoti. Reik palaukti. VZ. O tai ką, jis apsigalvoja? Mūsų heavy įsisalina, visio.
Mūsų heavy gauna malko. O, aš per tą tarpą nematysiu. Kas čia buvo? Kaip metį iš šono tanko. Блин. Девиня нули с говном. Найс. Писпи. Ну короче. Vienuolika nulis, alio. Vienuolika nulis. Nu, ten beprasmiškai, ten iš kartas šaudys. Važiuojam čia 60. Išpleškinsim visus, kad Labanovą pasimsim. Bam. Du. Ai, čia kitas kranvaginas. Aš galvoju, jis važiuodamas, žiūrėdamas, ją pačią man pataikė. Kaip čia gali. Čia pasirodo, kitas yra. Ok, 13-1. Ta vieną nušoviau aš. Taip, respas, respas.
Jie griovį užsijėmė. Visus išdaužė. Į žemę. Iš kur gauna kiti medalius iš savo niko? Ai, iš... Būna išėvintų... Iš kalėdinių dėžių ištraukė. Misijas įvykdė. Vykdė kampanijų misijas gausi. Pas mane va vienas medaliukas yra. Tai vykdysi vieną štugo misiją. Bus toks mažas, mažas, mizernas medaliukas. Ką nors iššausiu. Lemputė reiškia, išmeta ant ekrano vakarį, čia pats svarbiausias vado perkas. Ta, kai lemputė užsidenga, tai vadui praneša, kad tave priešas pastebėjo. Be jo žais praktiškai neįmanoma. Baigsiu mūšį, parodysiu. Čia pats svarbiausias vado perkas. Ir kai užsidega lemputė, reiškia, vadas žino, kad priešas tave pastebėjo. Ir turėjai važiuoti automatiškai prie, nu, priedangą.
Nu, kažkokiu būdu išpešim pergalę, tikiuosi. Va, ta lemputė, matai? Va, vadas mano. Ir pats pirmas perkas yra lemputė. Šeštas jausmas, vadinasi. Paskui didi visada ant belikokio tanko. Arba remontą. Ant šito pas mane uždėta, nes senai dėti perkai, aš dar pas nesupratau, ką didi. Didi paskui. Nu, tarkim. Va. Pirmas turi būti perkas, bet čia šitas vadas, kaip aš norėjau, taip sudėjau. Čia dzin. Lemputė, ginklo broliai, remontas, viskas, trys svarbiausi perkai. Paskui žiūri pagal tanką, ką tau reikia. Laitas tai maskuoti, čia tai maskuoti, anysa sudėta, nežinau kodėl. Jo praktiškai nereikia tos maskuotis. Ir visus kitus, bet šitie trys pagrindiniai. Bent jau vadui ir visiems kitiems. Kitiem tai remontas ir ginklo broliai. Paskui savo nuožiūrą pagal tanką. Taip. Taip, kiek čia pagausi dabar, 3-3 lemai. O, kiek čia dar lyg. O, paskutinis mūšis lygo. Baigėsi 7 dienų premium, tai tu šūdas, dabar mažai visko duoda. Jo, be premium tai. Man tai va, šitą kovinį leidimą turiu, tai dasimeta dienų, dasimeta. Va.
Nepataikiau, nepataikiau.
Nepatiko į top 10, ne? Jau galvau, nieks neatvažiuos. Pažiūrėjau, kaip šiandien. Чего весь отсетравки? Полипа фланга, ну гера. Go!
blindų. Blindų bam. O pradė tokiam šeštą, šešis kilus pasiėmė. Stabilniko nėra. Net nežinau, kad čia jums.
Nu va, dasilyginam biškį mano ekipažas ir leopardą. Nu va, dar pagerinu ekipažą biškį. Taip. O, 3-4 lemų. Nedaug trūksta. Типа, ну таранава. Кэспер пьё. Ну окей, ну таранава, ты ну таранава. Su jaučiu dar šiandien gal nevažiavau. Ai, kareivinės yra tiesa, naujokas. Pas
visios du ilsėvinai, nu kurmi. Kur važiuojat? Va tas va krumelis už to namo, va, va ten va būtų gerai. Ten aš ten nedavažiuosiu. O, Elco vieną gal nudubosins. Jau. Kur kitas? Jam 6% tik ant šitą tanką. Buvo šiam su kažkiek. Tai okei, nieks nevažiavo į miestą. На фланга правым. Ten вежет роды, наверное.
Эть, блядь. Нехуй не прищучу вообще. Джордж, не хочу, не ну выкил. O pergalė su jau. Gerai, žemėl.
Халямба тайкумас.
pataikė. Вот уже 3 скиллос подарился, что? Vėl pralaimėjo mane. Модернизация, короче, это он леопарда обосквати уж здесь ему чека прорезаем. Москвати свербел защита. Minus variklio galį, bet aš iš čia variklio galį turiu. Viską tai kvau. Jo. Karočiai. Maskuotė, tai kvaumas, tai kvaumas. Varam su leopardu. Būtų gerai centrą užsim, bet abejoju. Ketvirtį, 3 pas juos. Nežinau, ar vertėja. Prarasti visus HP, kad užvažiuot čia. Suka, kaip jis man matė, nu. Viskas katkė sugadinta.
Фу, леопард. Венос, Венос, аж там где видно, найс. Пиздец. Огурня. Окей. Рика, миссия, помоги. Какие-то с поля парда танка стира. STB. Irgi reiktų biškį įgūvą. Paka čialint. Gausiu knygą, reikės dėti ant STB. Taip, misija. SPP padaryt, sunaikint 2 SPP. Aha. Blokuoti du kartus daugiau žalos, negu jūsų mašina turi gyvybės taškų. Kiek mano taškų turi? Čia rašo kur nors? Du tūkstančius. 4000 turi blokuoti STB, tai čia pss, be šans. Tai galvoju, gal vietai turbo. O pas mane irgi čia nėra modernizacijos. Oi, toli gražu iki modernizacijos. Va, ką reikia dar. Ai, ne, va šitas va korpusas sukimasi greičiai, ginklas sukimasi greičiai. Šitą maskuoti, čia kaip leopardai. Žvalgos atstumai. Šiaip
medžioklės patvarumai, tai čia. Oi, tai čia pas man 20-ukai be modernizacijos. Vygula. Blin, jai greičiai šiaip užtenka. Jeigu tai padaryt. Ai, neturiu va šitą gaivą. Galėjau pasimti. Ką galima dar nastebą uždėti? Šviesintą optiką gal uždėti? Nu, davai kol kas dzin, paliekam taip. Taip kaip yra. O, ką čia veikia 2-7-7? Блайндина. Стандарт B. ЛТшки галету выезжают, антолюбишки не бьет. Это опять на 7-7. Thank you.
пощёки. Эй, кто? Ну, давай подекет. Алис один. Спартакус. А ты курмана весь гений, динго. Наши Дима свел тили. Нас буга не гали пошалинт. Пуса мяту долгел. Окей, леопарда с Голгрижа. Я пролымею. Минус я ноль. Kiek man reikia tavo? Ai, tai tik 3000 turiu, ne? Koks šiaip žvalgos atstumas? Keturi šimtai trim du. Bandyti vapščiai į kairę važiuoti, iš visi kairę.
Reikia tą pradžią kažkaip iškrapštyti. Kas į jį šaudo? Bet kitas pradžeto 150 tierų. Tai kad tu nevažiuoji. Atsitrauk. Penki devyni, pralaimim vėl. Ai, kur, mano patonas nieko nedarė, va stovi. Вообще нieko nedarė. Mane pasaugot.
Taip, sorry, buvo išginai. Mes ką čia, pralaimėjom, ne? Tai aišku. O, prieš aštuntus. Bet kadangi man labai sekasi gerai žaisti prieš žemesnius tierus, tai turėčiau mirti greit. Sveikas, galiu. Mačiau, taškų po 100 ir daugiau duoda. Tai ten special leidimas, kurį atskirai turi pasimti. Galiu, sakau, ten specialus leidimas, kuris kainuoja papildomai ir... Ten 5 misijos yra, kur papildomai taškų duoda ir papildomai... Įgulai, kaip ten tų instrukcijų mokymų duoda. Ir visas 5 misijas, kaip pereini, gauni dar vieną... Vada papildoma. Tai va. Pasinaudojau tą progą, tai... Bonų duoda dar ties. Bonų. Ir apirktis, tai 9 eurai kainuoja. A, neprabėjau. Gaila, kad neprabėjau. Ten, kaip ten, pagreitintas ar pagerintas leidimas. Nu, žiūrim. Man čia biški ranka sudrebėjo. Leopardo taiklumą bandau. Raiko šitas, Raiko šit. Nu, tai va. Nu jo, papa. Aš 3 šuvį nieko nepadarėjau. Jau turėjau turėti štuką 2 žalos. Čia tipo atkrūtka. Pagaliau iš 6 šūvio pataikiau į kažką. Vėl kažko. Tai... Eberas šok. Ankaro.
grilių, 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 nu. Jau pralaiminėjom, nu blin. Nežinau, kokie čia pasirinkimai. Tai, tai, papūgų pritūpė. A, čia vėl tai važiavau, vapšė. Jisas nieko, nu jis irgi priedangai sėdėjo. Suridau centurioną 10 tenais. Aš pirmą marką pasiėmiau ant centurioną. Šitą. Pinigų reikia. Tai užtat aš ir vargstu čia su tais priemais. Noriu turėti pinigų. Kad kai reikia įsiradinėti tanką, nebūtų... Ačiū. Kad nebūtų va tokių, kad įsirandi ir paskui, blėt, neturi už ką nusipirkti. Jeigu realiai tai atsibuodo žiauriai žaisti su priemais. Noriu žaisti ne su priemais, bet... Bet reikia dar pakelt, reikia. O, su tuimu mano... Neužgesinta. Va, reikia į ten šitą. La, foksai, ant kurio čia šeinu? Tai trim ketu, ai, tai čia bus ant... Ant 121 greičiausiai. Jo. Šitą. Kodėl tarp ratukų toks tarpas didelis? Čia sugrūsti, čia tarpas. Dvi markam nedaug reikia. Ja, dvi, nu kaip nedaug, dvi štukas daryti virš. Man daug. Okei, varam jau su leopardu. Bet galėjo leopardo spalvą biškį pakeisti neoriginalią palikti šitą 3D skiną.
Nu, aišku, dar jis nepilnas čia, bet... Toks pilkas kaip pilka pėlė. Upatina su trim atmetkiam. Kokius čia buzai su atmetkiam, patonas su atmetkiam. Čia, blėt, į kibersportą patiko. Jo, blėt. Stebai, ne, bokštai negaliu pramušti. Nu, gal koks durnelis sugalvos pervažiuot, va čia. Nelabai, nes mūsiškiai opozicija susiėmė. Net kaip HP pasieivinti. Kaip pasieivinti ir prišaudyti. Blet, kiek jau čia. Nu jo, pasieivinsiu. Manau, čia mes prapisam flangą, reikia atsitraukti. Šiaip labai daug. Kas mane pašvietė, nu kurva jau. Dešimtą norėtų. Eik tu nachu. Jo, gerai, užteks. Dėkui, pažiūrėt. Ir iki.